Sveiki, atvežėm balandžius į treniruotę. Čiobiškis, kažkur 15-14 km tiesia linija. Yra Liepos 4 diena, 10 valandų 10 minučių. Ir saulutė išleis pirmą 23 pateles. Leidžiam! Leidžiam. Šiandieną tokia debesuota diena. Kai kur, va ten matau debesis ir turbūt lyja. Kaip tik vienoj pusėj reikia skristi mūsų paukščiai. Tai va, 23 patelės ir 23 patinukai, 46 paukščiai. Kai patelės išnyks už horizontą, po kokių 5 minučių, paleisim patinukus. Kaip matot, vėjas. Gražus kviečių laukas jau geltonuoja. Tai ten dar matau būrį, matai saulę? Gerai, tegul nuskrenda. Tai tokia trumpa motyvacinė treniruotė prieš sekmadienio varžybas 309 kažkur man kilometrai iš Olšino bus 8 etapas. Jo, o tenai va debesis tamsus. Gerai, dabar paspausiu pauzę, šiek tiek luktelsim ir leisim patinukus. Ne. Taip, dabar leidžiam patinukus. Leidžiam. Leidžiam. 23 patinukai, praėjus 6 minutėm. Patelės ilgokai sukinėjasi. Pažiūrėsim, kaip patinukai dabar. Yra 10 valandų, jau 17 minučių. Jie paėmė kryptį daugiau dešiniau, ar ne? Patelės kairiau, o šitie dešiniau. Štai sugrįžau patelės, matau. Matai? Oh. Patelės tarsi laukia patinukų. Grįžo jos. Ir dabar du būriai susijungs į vieną. Matai saulę? Tai patinukai pirmi kairiau, o patelės dešiniau. Nesijungia būriai. Jo, įdomiai čia gausi šiandieną. Patelės toliau tenai. Paskui jie skrenda patinukai dabar matau. Gerai, susidėsim dėžes ir važiuosim namo žiūrėti. Iki, pafilmuosim namuose, laukite tęsinio. Aha, grįžom
grįžom 10:45, o balandžiai jau sulindę. Nors pakeliui, va ir čia matau, linoja pakeliui, jaunose, šlapės kelias, balos prilyta, matyt, paukščiai vengia tiesiai skristi į lietų ir suko ratus. Bet jie mus vis tiek aplenkė. Taip, šitie jau sulindė. Taip, sulindė jau. Matomai savo vietoj. Taip. Matai, saulutė paukščiai jau vidui. Taip. Atidarysim dabar jiem. Atidarysim jiem, kad galėtų žiūrėti. Einam. Taip, saulutė kviečia. Gerai, šaunuolė, kviesk. Taip, čia grūdų yra dar šiek tiek, sules. Tada paduosim jiem dar. Taip, paukščiai džiaugiasi, suėjo į poras, 5 minutės ir atskirsiu. Tai tiek, tokia treniruotė, Gediminas ir Saulė, Bagaslaviškis, Lietuva, iki.